Na, tikėjomės sunkių rungtynių, taip ir įvyko. Aišku, rungtynės gal techniškai nebuvo gražios, nes labai daug klaidų iš vienos iš kitos komandos pusės, bet aišku, atsakomybė, nes didelė atsakomybė krito Neptūno komandai, Neptūno pečių ir aišku, mes norėjom šiandien neslėpsim, mes galvojom šiandien laimėsim, po pereitų neblogų rungtynių, galvojom susikaupsim, padarysim, bet tas mums nepavyko, norėčiau pasveikyti Neptūną, sugrįžus į serijos rezultatą 2-2, na, lauksim Vilniuje. Šiaip tai labai daug, norėčiau kalbėti apie savo komandą, tai labai daug tokio techninio broko. Labai prastas pataikymas. Po dviejų kilinukų buvom pataikę vieną tritaškį iš 15. Nėra labai daug paprastų klaidų. Galima? Gal dar reiks, ne? Nežinau jų. Na ką, lauksime Neptūno namuose, ruošimės. Tegul nugali stipresnis. Aišku, dabar turėsim salės pranašumą, namie žaidžiam truputėlį geriau, bet vis tiek nežaidžiam gero lygo krepšinio. Turiu omenyje apie techninį broką. Sakyčiau, gal pasigendu kai kurių mūsų žaidėjų tokio svarbaus indėlio svarbiose varžybose, bet tokie esam, kokie esam, stengsimės laimėti namie. Šiandien Artūro Gudaičio tos pažamų bėdos, kaip apsunkino jums gyvenimo rotacijos, tai taip polimo, nes jis buvo aikštelėje visi svarbiausiai. Nenoriu nieko sakyti apie teisėjavimą. Paprasčiausiai noriu pasakyti, kad nesuprantu kartais, ko teisėjai nori žaidėjų. Nes visą laiką, jeigu kamuolį priima ant žeminio ūso, visada bus kontaktas. Krepšinis nėra tinklinis ir tenais du kūnai badosi po krepšiu, tai yra normalu. Ir tokių baudų mes šiandien kažkokių neaiškių, manyčiau, kad ne todėl, kad sakau gerai ir blogai, aš norėčiau tų paaiškinimų, kaip mums žaisti, ką aš turėčiau pasakyti žaidėjom, ką mes turim daryti. Na, šitos baudos ir, aišku, jūs žinote, kad mums yra svarbu Gudaitis ir jeigu mums per 2 minutes sušvilpė 3 baudas, tada mes turim problemų, kas šiandien ir matė. Kaip jūs matote, kai viską lemia vienerios rungtynės, vienas finalas, iš esmės galvas esant rezultatų 2-2, tas namų aikštės faktorius yra svarbus, ar jis šiuo atveju kaip ir eliminuotas? Na, manau, kad svarbus, bet vėlgi, nemanau, kad didelis skirtumas žaisti namie ar išvykui. Vis tiek ta salė vienodo ilgio, baudos linija ir tritaškio linija vienodo ilgio. Ir manau, tos taktikos jis vienodos, reikia bėgti šokti ar išvykui ar namuose. Jeigu to negalėt likti, tai koks skirtumas. Aišku, pastebėsiu, kad mūsų komanda prie viso to techninio broko namuose žaidžia energingiau ir aš tikiuosi tos energijos namuose. Na, manau, kad salės pranašumas gal turės kažkokį faktorių. Trenerė, prieš tai rungtynės žaidėjus gyvė, kad ką šiandien galėtumėt pasakyti apie jų žaidimų vadovavimo komandai? Na, truputėlį, sakyčiau, nesuprantu kai kurių žaidėjų, ypač tų žaidėjų, kurie jau 30 mečiai. Taktinių sprendimų mes 4. kėlinuke. Neptūnas buvo prasižengęs 4 kartus ir mes turėjom 6 minutes tą pranašumą, kad galėjom mesti, na, aš manyčiau, kokią reiktų 20 baudų mesti. Ir jau tada prasideda ne grožis, o naudingumas, kaip komanda taktiškai privesti prie pergalės. Bet mes kažkaip pasirinkom tuos tritaškius toliau ir sustabdyti juos yra sunku žaidėjus, nes trūksta tokio, sakyčiau, taktinių sprendimų ir, ką ir pasakiau, ir Kisieliui, ir Jomantui, ir Gailiui, kurie yra žaidėjai 30-mečiai, kurie turi tuos taktinius variantus žinoti. Sakysim, man iš vienos pusės pikta ant Margerio,
kad jisai jam kažkaip atrodo reikia lemiamų momentų imtis iniciatyvos. Iš kitos pusės aš jį suprantu, nes jis dar jaunas, 20 metais, jis nežino, neturi tos patirties. Jis stengiasi, žaidžia taip, kaip jis supranta. Ir tiek, jam dar reikia mokytis ir mokytis. Ir jeigu jūs pamenat, tai gale visus svarbus metimus metė būtent Margeris. Vilniuje jisai pataikė, čia jis nepataikė. Ir nemanau, kad yra teisingas komandos žaidimas, kaip priklausai nuo vieno žaidėjo, ar pataikys, ar nepataikys. Turi procesas būti reguliuojamas. Tais momentais, ypač, kaip sakiau, jeigu komanda prasižengė 4 kartus, privalome žaisti taip, kad mestume daug baudų, nesvarbu, ar mes įmesim, ar neįmesim, bent jau taktiškai tai bus teisinga. Na, viską šitą mes kalbam rūbiniai prieš po rungtynių, bet per rungtynės dar ne visada pavyksta tą padaryti. Apie tas pražangas kalbėjot, kiek buvo skaudu ir tai, kad kai galėjot prasižengti rungtynių galę, kaip pavyzdžiui, liko pražgrantą Gailius, ten pravipščių, dar buvo galima būdot, bet nebūdavo pelnyti taškai būdų. Kiek tai buvo skaudu? Na, čia aš kaip vėlgi sakyčiau, ta disciplina ir nuorodų, trenerio nuorodų vykdymas. Kai liko 14 sekundžių, mes norėjom agresyviai perimti, neduoti išmes kamuolio perimti ir tas perimas turi sekti, gal sakyčiau, intervalų vieną sekundę, jeigu neperimėm, bauduojam, nes mums svarbi kiekviena sekundė. Deja, mes nesugebėjom subauduoti 5 sekundes, Gailius prabėgo ant perimimo, bet vėl praradom tas 5 sekundes, tokie niuansai taip labai susideda ir būtent gale rungtynių mes nesugebėjom pasielgti teisingai. Todėl vėl grįžtų prie to pačio, aš suprantu žaidėjus, kuriems 17-18 metų, kurie taktiškai dar nežino, kaip sužaisti, bet nelabai suprantu, kai komandos turi 30 mečius ir tie žaidėjai taip pat taktiškai supranta kaip 20 mečiai. Čia yra bėda.